Mes broliai labai daug svago turim. Visos moteris nori mūsų svagio. Mes nežinom, koks tas svagas yra, bet mes girdėjom kažkur. Ei, pasidalinkit savo svagų su mums. Jeigu tu nori ištraukš pakšienės džinsų. Mūsų tėvai norėjo mergaitės labai. Ir kai mano brolis gimė, liepė jam apsirengti sijoną ar šokti kaip mergaitė. Buvo sunkus laikai, bet mūsų stiprino tas tik tai mūsų broliška meilė. Labai keista, kad mano brolis tą sijoną pasiliko ir dabar dar kartus bandau sudėti. Labai nustebau praeitais metais, kai žinau, kad ir merginos turi panašius pimpalus. Taip pat ir to. Drožlas byra. Kaminas. Eik, eik, varlė. Nu ir kas, varlė skanu iš tikrųjų, pasigavus galima gerai papietauti. Bombą nežinai. Na, papietauk. Skanaus. Niekada netrūksta minčių, repas nesibaigiantis mūsų CSS kulkos baigės, bet repas nesibaigė. Respektas, brangus, pienas, jau biškį brangesnis vėl. Ir taip toliau. Aš moku ir platį. Mane paėmės nebalinks, tai tada nebalink, nes pienas brangus. Brangus. Na, aš buvau kavinėj praeitą savaitgalį, nes sakom, o, nueinam, kad čia būk. Ką yra toks baras? Tu žiauriai, dar žinok. Ir tam bare prie mergina, nu ir kas, kad biškis tora buvo. Sako, tu nori man gal nupirkti. Sako, žiūrint, ko nori. Sako, alaus, sako, žinai, gal alaus brangus labai. Nebent vandens iš krano. Jeigu galėčiau dabar peršiu paties į veidą. Eisi nuskūsti bulvių, kad galėtumėm išsikėpti bulvių lūpendų. Rytoj deginsim duris, nes nebėra malko. Pralaimėjom, gigitus. Kartu nešnekėtum, mes laimėtum. Tu ką, tu kamazas, tu prie kompiuterio sėdėdamas. Nu, galimam pasakyti tą ir kitą, bet va tikrai visi tikrus. Net nepagautų manęs, aš taip greit bėgu. Geras, geras. Padangas sudegintos, benzinas irgi brangus. Sylas. Ryja daug degalų. Sunku pavažiuoti iki maksimos su draugu. Labai gaila, kas jaunimas Lietuvoj nebežino, kas yra repas ir nebeklauso jokių gerų grupių. Užtat jūsų dėka jau žino tokius du kaip jų. Mes žinom, kad mes labai daug fanų turim ir Facebookas turi irgi jau 6 fanus. Tai mes jau pabiškį persinam. Rimtas man. Mes prie maksimos kartais repuojamom įmetą kartais 10 centų į kepurę. Tai nainam gumos nusipirkti. Dragon Ball. Tu gal galėtum į konsolę kill parašyti? Aš galiu. Broli! Adminas nužudė broli. Rampa paėmė. Brolis prieš kelias savaitės lypo ne į tą mašiną. Ir grįžo tik tai šitą savaitę.
Sakau, kur buvai, sako, nesvarbu, nuvažiavo kažkur su manimi. Oi, gydyti, ble. O tu kepinu ryl, gal patiliek. Gal patiliek. I know the mother.